Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Labą dieną. Šiandien mes esame Šiaulių miesto šunų parodoje. Mūsų tikslas nėra toks, kad jums parodyti kažkokias tai skirtinės šunų veislės, kad jūs sužinotumėt ir matytumėt, kaip yra vertinami šunis. Mūsų laidos tikslas yra tai, kad žmonės sužinotų, kokios aplamai būna veislės, kaip žmonės renkasi šunis. Jūs pamatysite netgi, kokie čia šunimi yra priekiaujama. Aš noriu, kad jūs suprastumėt, kad ne kiekvienam žmogui tinka viena ar kita veislė. Tiesiog per pirkdami šunį jūs turit tiksliai žinoti, kokios veislės jums reikia. Kad jūs galėtumėte įsirinkti tą veislę, būtent kuri priklauso jūsų charakteriai, jūsų gyvenimo būdui. Taigi einame pasižvalgyti į Šiaulių miesto šunų parodą. Kodėl būtent jūs pasirinkot būtent šitą veislę? Todėl, kad, nežinau, jo veislė pirmiausia vadinasi Lansyras. Sėdėk, Bruno, ramiai. Ir mes, nu va, prigulė, mes anksčiau turėjom Newfoundlandą ir kažkaip, nežinau, jaučiam silpnybę tokiam dideliem šunim. Vat, ir, nežinau, turėjom anksčiau Newfoundlandą, bet Newfoundlandas atrodo va taip, kaip tame yra, vat, juodas šuo toks. Va, ir iš esmės jie yra pusbroliai, ta prasme, veislė galbūt yra šitos atšaka kažkiek. Vat, ir, nežinau, tiesiog šeimo šuo yra jisai. Sakykit, jisai, pavyzdžiui, nu, laikyti, jeigu būtė, tai aš kiek suprantu, nelabai, ne, jisai tinka. Būtė. Arba sakykim, tai turėtų būti kažkoks tai namas, arba dar kažkas tokio, bet, nu, vienu žodžiu, jam erdvės labai daug reikia namuose, ar nelabai? Būtė jį laikyti, tai būtų kančia tiek pačiam šunį, tiek šeimininkam ten. Jeigu, tarkim, vieno dviejų kambarių būtas, tai jam tikrai erdvės neužteks, mes kadangi gyvenam name nuo savam, tai name jam pilnai užtenka vietos, ta prasme, namas prie kiemo ir taip toliau. Tenai. Supratau, reiškia, sakykim, būtė tai žmogui ne tik tais laikyti, ne? Taip, taip. Būtė gal nerekomenduočiau tikrai. Kodėl jūs būtinai įsirinkot šitą veislę? Aišku, norėčiau, kad ir pristatytumėt, kokia tai veislė. Čia yra Kaukazo aviganiai. Tai yra ganimo ir sarginių šunų, sakykim, sargybo šunų veislė. Ir įsirinkau aš ją dėl to, kad jie yra visų pirma dideli. Tas imponuoja jų dydis, grožis, plaukotumas, kaip sakoma. Ir labai jie atsidavę žmogui. Šitos veislės šuo, jeigu tu su juo bendrauji pastovė, jeigu tu jį myli, jisai už tave gali, kaip sakoma, iki paskutinio kautis ir sakykim, nu, patikimas sargas ir jau tokį šunį turint šautuvo nereikia, kaip mėgsta sakyti mūsų mėgėjai šitos veislės. Kiek žinau, šita veislė yra priskita prie agresyvių šunų veislė ir jam reikalingi specialūs leidimai. Šiaip bet kuris žmogus negalėtų už tokio šuns laikyti. Ne, čia yra, tie apribojimai yra tik tai tokio pobūdžio, kad reikia pagal gyvenamą vietą seniūnijoje ir veterinarijos tarnyboje registruoti tą šunį, kad jisai būtų, sakykim, suvakcinuotas, kad būtų jam sudarytos sąlygos laikymų tokios, kad, nu, sakykim, jie negalėtų padaryti nieko. Nors iš esmės, va, mes kiek laikom šito šunis, va, su šito patinu jisai atrodo didelis, galingas, mūsų berniukas 6 metų, jisai ant jo judinėja, važinėja su rogutim su juo, voljerė su juo daro, nu, žodžiu, mes ne daugiau kai 10 metų laikom šitą veislę ir jokių problemų nebuvo. Jūs turbūt ne šiauliečiai, ne, kiek suprantu. Mes iš Raseinių rajono esame. Labai malonu, mes čia Šiaulių televizija, aiškia, laida Žmogus ir gyvūnas, tai būsim pažįstami. Manau, gal mes kada nors susiskambysim ir atvažiuosim pas jūsų namus, patilmuot, pasižiūrėt, kaip gyvena šunis. Na, aiškia, šita veislė, kiek sakiau, yra jinai priskiriama agresyvių veisliai. Ir, pavyzdžiui, pas mus Šiauliuose, jeigu tokį šuniuką norėtume mes laikyti, aiškia, reikia turėti pirmoje leidimą iš savivaldybės.
Kitaip tu paprasčiausiai šunų neregistruoji, reikia baigti specialius kursus ir gauti leidimus, reiškia, iš departamento. Taip kad žmonės, kada jūs pirksit tokią veislę, jūs pagalvokit, kaip čia viskas tas įvyksta ir kad tai reikia papildomų ir išlaidų. Bet ta veislė, jinai turi, sakykime, įgintą piktumą, kiek žinau. Tai jinai jos nereik specialiai dresiruoti piktumui. Taip. Ir žmonės daro didelę klaidą, sakykime, tokį šunį, kai iš jo padaro žvėrį, kuri tada kitas iki paprasčiausiai pats gali nuo jo nukentėti. O to šuo, matot, taip, jeigu jis būtų kažkur tai voljere, turbūt aš nelabai prie jo prieičiau. Taip, voljere prie jo neprieitumėt ir savo teritorijoje, mūsų kieme, mūsų mašinoje, jisai jum agresiją rodytų be abejo, bet jisai ne savo teritorijoje, jisai yra stabilios psichikos. Mes veisiam tik tai labai gerų šunis ir šitą brokuojam, jeigu yra, sakykime, šuniukas yra bailus, jisai jau yra didelė tikimybė, kad jisai iš to bailumo gali ir apkandžiuoti žmogų. Sakykime, o kokių žmonių, pavyzdžiui, kokio charakterio žmogui jūs nerekomenduotumėt tokį šuns laikyti? Nerekomenduočiau žmogui, kuris yra piktas ant visų, tame tarpe, nu, ant viso pasaulio piktas ir ieško kaltų dėl savo, sakykime, kažkokių nepasisekimų ar nelaimių, ne savyje, bet ieško, nu, kad kalti kiti, tame tarpe ir šuo, jeigu jisai tokiam žmogui šuo nepaklus, jisai pradės jį, sakykime, mušti ar panašiai, o šitą šuo, su juo reikia, jam reikia būti draugu, reikia jį bausti, jeigu jisai kažką tai daro, bet bausti tik tai tada, kada jisai padarė. O net nuėjo susirasti kažkokį tai įrankį ir ateiti, ir tada šuo nesuprasis. Jam reikia, jeigu jisai bando kasti iš karto su ranka trenkti ir va, tokiu būdu auklėti. Tai sakau, va, žmogus turi būti stabilus. Kaip... Nu, tai, jeigu žmogus nėra stabilus, pirmoji tokiam šunį laikyti ir negaus leidimą. Taip kad jūs, žmonės, galvokit, ką laikot ir ar tai ta šuo jums tikrai tiks. Žmonės, kurie gyvena vienkiemiuose šitą šunį, pavyzdžiui, turėdami, tai jie visų šitų, kaip sakoma, pijokėlių, kurie ateina ir sumuša apiplėšę senukus, jie praktiškai nereiktų bijoti jiem, nes šitą šuo iš karto, jisai, kaip sakoma, apgintų tokius žmonės. O tai pigiau nusipirkti tokį šunį, pavyzdžiui, negu šautų? Nu, šitas šuo, vat, mūsų su dokumentais, kainuoja nuo 1000 iki 2000 su dokumentais. Taip kad aš manau, kad yra, nu, žmonės prieinama kaina. Kas turi sodybą ir, taip. Kaip sakant, saugo savo sveikatą, geriau nepatingėti, ne? Taip. Kodėl jūs jį įsirinkot ir labai kam jis jums reikalingas, aš šuo? Jis mums reikalingas šiaip ir apsaugai, čia yra vidurinės Azijos aviganis. Nu ir šiaip mes turim didelę sodybą, tai jau todėl mes jau tokį šunį pasirinkom, kadangi jie labai sargų šunys, patikimi, labai ištikimi žmogui, šeimininkui ypač. Čia šuo ar kalė? Čia yra kalytė. O sakykit, ką geriau, pavyzdžiui, žmonėm laikyti, kaip jūs galvojate, ar šunį ar kalė, iš tikrųjų? Nu, šiaip kalytė vis laik yra išesnė, yra ir ramesnė. Bet apsaugai neturi reikšmės, ne vis tiek jisai galėtų būti? Apsaugai, šiaip patinas. O jūs ką laiko čia rankose? Čia yra amerikiečių stafordšyro terjeras mažiukas, 3 mėnesių. Nu tai jūs įruošėt kovom, ar čia jūs įruošėt kam, aplamai? Jie kovosi, jie kompanionai dabar, o amerikiečių pitbull terjerai yra koviniai šunys. Bet principe mes prieš tai kalbėjom su Kaukazo vygone šeimininku, reiškia, jūs žinote, ne, kad šita veislė, jinai priklauso, reiškia, ir sirių šunių veislė. O kaip jūs galvojat, pažiūrėt, tai yra normalu ar nelabai? Ar kad yra šitą agresyvių veislių? Taip, būtent ta veislė. Nu šitą, sakyčiau, normalu, nes jie priklauso nuo auklėjimo. Jeigu auklėsi prastai, to prasme, jie ir bus agresyvus paskui šunims, bet ir žmonėms. Gali jie būti, nu, žmogui pavojingi šiek tiek? Žmogui ne, bet kitiems gyvūnams taip. Vienu žodžiu, kada laiko stafordšyrą, neužmirškit, mūsų mėlyjei žiūrovai, kad tai turi šuniuką tik tai savo, jau su kitais šunim bendraut, tai būtų pavojinga, ne? Jisai bendraus su kitais šunimis, jeigu leisi nuo pat mažens į dresūrą, jisai žais su šunimis, jisai ir užaugs toksai draugiškas visiems. Nu, jūs principe patenkite, ne, savo šuniukų? Patenkite, aišku, pas mane ne vienas, pas mane saugis dar vienas yra. Nu, aš tarp kitko irgi turiu lygiai tokį pat paršyrę, tai man irgi labai patinka. Kutupiksti. Va, kokie dantukai. Parodykim dantukus. Jisai neteisėjai dantukų nerodo. Tai blogai, jeigu nerodo teisėjai dantukų, tai problemų turėsit, reiškia. Ne, neturėsit. Mes mažiukai dar.
manau. Taip, taip. Gerai, nu, ačiū. Kodėl būtent jūs tokią veislę įsirinkot laikyti? Tokia veislė, kad čia yra, jinai, taip, tiesiog gydanti žmonės. Jis yra plika, nesiplaukuoja, nedidelė ir labai šilta. Tai sakykim, būtė jis jau tinka laikyti? Būtė labai tinka laikyti. O sakykim, laukia jis jau nelabai? Nu, laukia jisai perneša iki 15 laipsnių šalčio, bet tik tai nemėgsta drėgmės, kad nebūtų drėgna. Mūsų klimats biškį drėgnesins, tai geriau jam biškį aprengti. O vasarą nereikia rengti, jeigu sausas klimatas, iki 15 laipsnių šalčio nereikia rengti. Tai jūs šiaulietė, ne, sakėte? Taip, šiaulietė. Tai mes ateity savo laidos įrodysim, reiškia, apie šunis, tai mes gal ir su jumis namuose susitiksim kažkada, jūs, jeigu jos gal veisė to šunis, ar ne? Ne, jinai dar yra jauna pas mane. Yra tų pačių, jie gimsta ir pukuoti. Sakykit, o jeigu mes... Pukuos viens visada gimsta, lizde gali būti ir daugiau, tai... jie plikia su kuodu. O tai čia skaitos nukrypimas nuo veislės, jeigu... Ne, čia tokia veislė vienas, kad šildytų ir šildytų broliukus į sesutės, kad nesušaltų. Supratau, matot gamtą, kaip viskas sutvarko, vienas gimsta toks, kad galėtų kiti išgyventi. Reiškia, mes gal į biškį nurengsim, o ne pasižiūrėsim, kaip jis atrodo iš tikrųjų. Dar čia jaunutė jinai visiškai? Pusę metų dabar. Pusę metų. Tai, o da ūgis jos šiek tiek keisis, ar ne? Ne, ūgis jau turėtų. Ne, anksti užauga, vėlai subręsta. Subręsta pusantrų metų. Visiškai, žinokit, plikas šuo. Absoliučiai plikas. Kodėl? Neturi visiškai va, kailio, tik tai galva kailinuota, o daugiau nieko. Kailinuota, kojytis, uodega. O tai kokia temperatūra to šuns yra kūno? 40. 40 laisvų. Štai gydantį nu, tai, yra. Ir nuo kokių lygų, sakykim, kad galėtų būti? Nu, šiaip, nu, sanarių lygos, raumenų lygos, va, tokios jų, taip, nu, tiksliai, per daug labai nežinau, nes nesenai turiu, bet va, taip apsiskaičius yra. Bet, sakykim, per tos mėnesius, kur jau laikot kažką pajutot pagerėjimo sveikatos, ar nu, tai tik tai morališkai nusiteikia? Nu, daug ką padeda ir morališkai nusiteikia ir... Šiaip, tai kaip ir visi šunis. Sakyt, kokiems žmonėms jūs rekomenduotumėt va tokį šunį laikyti namuose? Vis tiek pagal charakterį savo. Pagal charakterį nėra judri, labai šokli. Jau nu, užsiemims, malonums, žinot kaip. Laiką praleisiu su tokiu šuniu malonu. Ne? Malonu. Ne tik tai lauką pasivaikščiat, bet atsigulti, pagulėti. Pagulėti gerai, šildą. Jūs va pačiapinėkite, čia kaip patėna iš jūtą pasivaikščiat. Bet ne tik tai, o meilį kokią tu? Nu, aišku. Užuodį, užuodį. Šūnį užuodį. Nu gerai, aišku. Tarp kitko, nieko baisaus, ką mane šuo tas laižo, nes šūnis turi, reiškia, tokių savybių, kad jie ir žaidą susilaižo. Bet šiaip, aišku, vaikam nerekomenduočiau labai leisti, kad šūnis jį laižytų iš tiesai, nes jis vis tiek kažkokį tai mikrobų, kaip ir visi gyvūnai turi, reiškia. Nu tai reikia apsaugoti mikrobų. Nu tai, bet tai čia, žinot, kaip sunku apsisaugoti. O taip jis dresiruojams yra kažkiek tai ta šuo? Dresiruojams. Lengvai duodas dresiruoti. Gali kažkokias ir komandas išmokta, ne tik tai. Nu, ne tik tai, kad šildytis, nu, kad tu gražuolis, tai žinau, aišku. Tik tai, kur tu savo kailį padėjai? Kur tu matėjai, kaip... Be kailinių mes. Be kailinių. Labai gražiai. Nu, gerai, sėkmės jums parodoj. Rusų toj terjeras, bet dabar šiaip ši veislė yra dabar pripažinta ir pakeitė veislės pavadinimą. Tai yra ruskiai toj, tai reiškia žaislinis toj. O čia, sakykime, ne ta veislė, kur anksčiau vadindavos, arba gal dabar dar yra ta chihuahua, čia ne ta veislė? Čia visiškai kita veislė. Toks drebėjimas to šuns, čia yra nervinis jisai, ar jisai čia yra... Nuo kažkokio tai čia, gal yra tiesiog tos veislės bruožas šiandien? Taip, taip, jo, čia taip, yra veislės bruožas, jie visada dreba. Tiesiog kokia tai veislė, gal biškai galėtumėt papasakoti apie save? Tai yra Sibiro haskis. Darbinė šo, kuris yra tiesiog sukurtas žmogui, kad jisai... Va, tarnautų žmogui. Prijaukino į eskimai
tiesiog prisijaukindavo žiemai, o vasarą, kad nereikėtų maitinti, paleisdavo. Konkrečiai temdavo rogės. Viskas aišku, bet mes gyvenam šiaip jau nelabai šiauriai ir nesame skimai. Sakykime, kodėl jums būtent šita veislė reikalinga? Labai gražus šuo, labai meilus šuo, tikrai neagresyvus, tikrai neskirtas sargybai. Tai, sakykime, tai nebuvo tokia mintis nusipirkti tokį šunį, kažkada tai vis tiek, kai jūs rinkote veislę, nes, sakykime, tai įsirink būtent todėl tą šunį, kad jisai buvo kažkoks tai ir išskirtinis ir jų tikrai, aš žinau, kad nėra labai daug, tai yra reta veislė Lietuvoje. Ir, sakykime, tai kažkaip išsiskirti iš kitų žmonių, kad va, turi būtent tokį šunį. Ar tai tiesiog jūs pamatė šunį ir pajutot, kad tai jūsų šuo? Tai yra tiesiog nerealaus grožio padaras. Nerealaus grožio. Sužavėjo tiesiog išvaizdą. Išvaizdą. Ir aš turėjau laiką anksčiau ir jie kažkiek panašas į laikas. Ir norėjau aktyvaus šuns, kad jisai tiesiog ir mane išvestų pavedžiot, ne tik aš jį. Tai kas kurį vedžioj dabar nesupratau? Kartu, bet jisai kartu, moka kartu. Komandas kažkokias galima, dresiruosą šunį? Vaikštum į bendro paklusnumo pamokas. Ir kaip, bandom. Kaip jis tenai jaučias? Sunkiai. Tai yra šuo sunkiai pasiduodantis. Tai, vat aš ką norėjau, resūrai. Tai tarp kitko ir televizijos žiūrovams patart, kad jeigu jūs nusipirko šunį, sakykime, ne, tai nebūtina. Nebūtina to šuns dresiruoti jam, nu, reikia žiūrėti tą šuo, kam jis yra skirtas iš būtina. Tikrųjų. Bendra ne, aš turiu meni, kad bendra paklausumą, aišku, bet ką, bet iš jo daryti ten, sakykime, tarnybinio šuns, tai gal nereikėtų. Ne, bet jisai puikiai tik to gilyti jis galėtų, galėtų apginti žmogų. Apginti žmogų, nežinau, nes dar niekas nebuvo užpuolęs. Tai tikėsimės, kad niekas ir neužpuls. Bet agility yra sportas, kur šunys tiesiog dalyvauja. Tai tiesiog laiko praleidimas, yra bendravimas, ane, bet galim sėkti įdomu, rezultatų. Rezultatus, taip, tai yra sportinis, taip. Sportinis šuo. Sportinis jisai gali kinkinys šuns nutraukti per dieną 100 km. Tiesiog matom, kad jūs čia plušat, dirbat, ruošiatės parodai. Kas? Tai norėčiau sužinoti tiesiog, kas yra per veislė ir kodėl jūs būtent šitą veislę įsirinko savo. Tai yra cvarkšnauceris, juodas įsidabriu. Šitos veislės yra keturios atspalviai. Yra balti, juodas įsidabriu, juodi ir pipirai su druska. Kodėl jūs būtent šitą veislę įsirinkot ir kiek tai suteikė jums, sakykime, ir problemų, ir pinigų, ir visa kita, kad jūs tai kuo daugiau džiaugsmo ar, kaip sakyt, problemų? Džiaugsmo. Šiaip jie labai ko... Kompanija puiki su šitais šunim. Jie gali daug vaikščioti, tais, kas mėgsta pasivaikščioti, namie nesišeria, nėra papildomų tokių rūpesčių kaip plauko kritimas. Na, juos reikia porą kartų į metus streaminguoti. Vienas streamingas kainuoja apie 100 litų, tai yra plaukas viršutinės dalis nubešama, o čia yra grožinis na, pakoreguojamas. Tai vat, kas link kirpimo yra minimalios investicijos porą šimtų, o šiaip reiktų pasigražinti kas porą 3 mėnesius. Šita veislė, žinau, kad jinai yra pati didžiausia skaitoma iš visų šunų veislių pagal savo dydį. Taip. Gal galėtumėt pasakyti, kokia tai veislė? Tai yra airių vilkogaudis. O sakykime, kokiem žmonėm tie šunys tiktų laikyti ir ar, pavyzdžiui, būtė galima laikyti tokį šunį? Iš tikrųjų, būtė drąsiai galima. Aš žinau, kad netgi laiko žmonės vieną kambario būtė ne po vieną šunį. Todėl, kad jie yra labai ramus, jie kambariuose praktiškai vien tik miega. O jau paskui dūksta išėję į lauką, jie turi išsilakstyti būtinai, jam fizinis krūvis reikalingas. Šiaip geriausia būtų ramiem žmonėm. Laikyti, ta prasme, pakankamai ramiem, kad mėgstantiem ilgus pasivaikščiojimus. Bet aišku, šuo jisai prisitaikęs prie visokių. O jo šuo yra gerai charakteris, sakykim, jisai yra iš tų agresyvių šunų? Ne, ar, tikrai ne, tikrai ne. Jis yra gerietis. Jos kažkada geros tai... širdies ir jisai puls, nu, nebent labai kraštutiniu atveju. Tai turbūt daugiau netgi medžioklinis turėtų būti šuo, ne jisai? Jo, jisai yra medžioklinis. Kažkada tai, senoviai jos medžioja. Jo, ir medžioja ir šiom dienom, aišku, galbūt Lietuvoje nėra pakankamai tų plotų medžiokliai, nes jiem turi būti atvira teritorija, lygi danga, kad jie neišsilaužytų kojų, neišsisukiotų. Bet šiaip tai su jais medžioja užsienį ir dabar. Sakykime, jeigu norėtų įsigyti tokį šunį, tai problema didelė yra Lietuvoje ar ne?
Lietuvoje dabar šuniukų nėra ir, kiek žinau, bus nebent už metų dviejų. Tik tai. Taip, bet užsienyje yra pakankamai populiarūs. O kiek pavyzdžiui, kokia jų kaina yra tokių šunų? Šiaip kaina svyruoja apie 1000 eurų. Tai pakankamai nemažai. Pakankamai yra brangus šuo ir išlaikymas jo yra pakankamai brangus, ne maisto atžvilgiu, bet vitaminų. Kadangi reikia labai žiūrėti, jie labai auga greitai ir jam labai reikia žiūrėti sąnarius. Tai, kaip ir visų didelių veislių šunis, užauginti iki metų, tai yra sunku, reikia labai stebėti, taip, kaip jie auga, reiškia, kad nebūtų rachito, turbūt ir visas lygos jiem aktualios, kaip ir visiems dideliems šunims. Taip, praktiškai visos tos pačios dogam, bet yra tos pačios lygos sąnariai, pagrindė sąnariai. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Mes pavaikščiom po parodą, pasižiūrėjom, pakalbėjom su šunų šeimininkais. Manau, kad jūs kažką tai naujo sužinojot, pamatėt. Dar tiesiog norėčiau šiandien prie to pačio, reiškia, vat, apibendrinus laidą. Mes dabar čia esam lauke priešais Šiaulių maniežą, kur vyksta paroda. Apie tai kalbėsim, ką žmonės prekiauja, čia tiesiog šunų pardavėjai. Ir kalbėsim ne apie verslą, tiesiog gal mums jie patars, kokį šunį geriau įsigyti ir eisim, pasižiūrėsim, pasižvalgysim, kas čia vyksta. Laida Žmogus ir gyvūnas, mes šiandien kalbam apie žmonių ir šunų charakterius ir matau, jūs čia tiesiog priekiaujat įdomius tokius šuniukus, gal dušiuką, jeigu pasakyt, pavyzdžiui, kokiems žmonėms jie tiktų tokį šunį nusipirkti ir kur galėtų tai įsigyti, sakykime, kokia jų kaina yra, galėtumėt apie tai turbūt jums papasakoti? Nu, čia šuniukui visiems žmonėms galima. Nu, kam nerekomenduotumėt, pavyzdžiui, tokie būtent šuns? Aš turiu menį, jeigu žmogus neturi pakankamai pajamų, nes aš žinau, kad tie šunys jie yra šiaip pakankamai išlaikims nėra pigus, sakykim taip. Ne, čia ne pigus, čia taip, aš apie kainuoja tai 2000 litų šuniukas. Pats šuniukas. Taip, o jo sakykim, išlaikimas per mėnesį kiek kainuotų? Per mėnesį? Nu, kiek ten? Nu, kokie 150. Nu, tai principė nėra taip, nes paprastam šuniu kažkur apie 100 litų vis tiek reikia išleisti. Reikia. Todėl, kad maistas brangus, nu, su stalo negalima niekad duoti jam, kad nebūtų problemas nei jokio. O kokias problemas, pavyzdžiui, šarpėjom? Kokias nu, problemas? Jeigu duoti ten nuo stalo, ką nors tokia ten dešra kokia, paskui su oda problemas. Vienu žodžiu, turime žiūrėti, ne, maistą jiem ypatingą. Tai yra geriausia būtų nučerti alergiškiam šunim skirtų maisto. Ne, aš jeigu nuo pas pradžia maitinu maistą Royal Canin, į tik tai būtinai paskui Royal Canin ir duoti. Jeigu maistą kas nors pakeis, nu, sakam, tam nutroje, arba megadogas kokia, tam pedigry, paskui problemas. A kada vėl atgal maitinu su Royal Canin, problemas vėl nėra. Kas tai yra per šuniukas, pavyzdžiui, ir kokiems žmonėms jisai tiktų geriau, jeigu, sakykime, norėtume įsigyti žmogus va tokį šunį? Nu, čia yra Neapolio mastinai. Jie tinka labai apsaugai. Ir reikia, kad jau gyventų žmogus, turėtų namą labiau, tai būtė nelabai įsipir didelis. Apsauginis šuo. Žmogus, tai turi būti normalus žmogus. Svarbu, kad jam būtų aplinka gera, kad būtų žmogus. O kokiam žmogui, sakykime, pagal jūsų nuomonį, vat, sakot, normalus žmogus, ane? Sakykime, koks tai žmogus jūs skaitot, kad vat, nu, netiktų toks tiesiog šuo, gal nerekomenduotumėt jo pirkti? Kaip jūs, pavyzdžiui, skaitot, kas tai yra per daug agresyvų žmonės tokie, gal ar kaip? Ne, tai tie geri šunys yra, bet ramus jie, taip, jau čia vis laikė, protingi yra labai, ne taip kaip kiti ten, kai Kaukazą, jie labai protingi, geri šūnis yra. Aš žmogus, negaliu tai pasakyti, labiau kaip sąlygos, šūnių reiks daryti sąlygą svarbiausia laikymo. Čia yra šiaurinis šuo, yra samojedas, toks pavadinimas jo samojedas yra, šiaurinis šuo, vienu žodžiu šiaurinis yra, nors iš tikrųjų tai ir paplitęs jau dabar ir Maskvoje, ir
yra ir Čekijo yra, čia iš Čekijos, čia mes iš Latvijos, vienu žodžiu, pirkom. Šaknis Latvijoje. Jo, šaknis šito tėvų Latvijoje, o Latvijai pirko iš Čekijos, nes jie jau paplitė yra. O šiaip jie rogės tampo, dviračius dabar ot, Lenkai sugalvoja tampyti. Tai vienu žodžiu, jie tokie yra judrus, urvus mėgsta kasti, bet šiaip yra vaikų šunis. Jos jurtos laikydavo, kad būtų šilčiau vaikam, kaip sakant, prisiglaudžia žiemą, kad nesušalt vaikai. Nu, jie labai pukuoti, daug šilumos duoda. O kokie jų, sakykime, kaina yra, tai paprastam eiliniam žmogui galima tokį šunį nusipirkti, ar tai yra vis dėlto jau problema? Suprant, eiliniam žmogui vienas dalykas reikia išlaikyti tą šunį, turėti maisto tam tikro, maistas pobrangis ir kainuoja, ir vienu žodžiu, eilinis žmogus gali tik tai, kas lieka nusiribos, kaip sakant, nupilti, tai jau geriau laikyti paprastesnį šunį. O šiaip tokį šunį laikant reikia gerą maistą, nu, maitinti gerų maistų. Kad nebūtų problemų ir su kailiu ir taip toliau. Ir... Samojėdai. Samojėdai, jo. Į lietuvių kalbą išvertus tai būtų pats save jėda. Nu, taip būtų. Tai čia, kada jau, jo. Reiškia, vaikui, jeigu net šilumos, už tai ir savo mensitė. Nu, tokia gentis buvo, bet čia išversta jau yra į anglų kalbą. Tai aišku, čia, ir, nu, tiesiog tai juoko formai, manau, jo. Kad žiūrovai tikrai supras, nu. Kad mes ir pajokaujam ir ta laida neturėtų būti tokia, kad ten, sakykime, mes tyčiamės iš kažko. Tai. Taip. Gyvenkim savo gyvenimą ir džiaukimės, ką turime. Jei laikote naminį gyvūną, jei turite savo gyvulių ūkį ar kovojate su kenkėjais, jums pravartu žinoti, kur galite sulaukti vertingo patarimo ar įsigyti reikiamą prekę. Uždaroji akcinė bendrovė Ruvera jau 12 metų rūpinasi jūsų patogumu ir siūlo platų paslaugų ir prekių spektrą. Firma Ruvera tai yra uždaroji akcinė bendrovė, kuri užsiima didmeninę prekybą maistu gyvūnams, jų maisto papildais, taip pat vitaminais. Higienos priemonėmis ir priežiūros priemonės ir taip pat dresūros įranga ir plačiau noriu pristatyti tai visiškai naują produktą ir naują liniją Lietuvos rinkoje tai yra natūraliulių pagrindų pagaminti šunų ir kačių maisto papildai Dorvest Herbs pagaminti Didžiojoje Britanijoje. Šį kartą Ruvera pristato naujus maisto papildus mūsų mylimiems augintiniams, mažiems ir dideliems, sveikiems ir sergantiems, energingiems ir sportuojantiems. Papildai šunims ir katėms, jie grinai pagaminti tik iš natūralių produktų. Ir, pavyzdžiui, šitos Digestive Supplement Tablets, tai jos virškinimą gerinančios tabletės. Taip pat pašarų papildai. Šunims ir katėms 3 barks powder, tai 3 medžių žievių papildas gerinantis šuns sveikatą, imuninę sistemą, taip pat apsaugantis sąnarius nuo diarėjos. Organic Valerian Compound, tai valerijono ekstraktas, norint nuraminti šunis ar kates ten vedant pas veterinorių ar kai žaibuoja ten griaustinis, nu kada bijo gyvūnėlis. Tai vat, galima tiesiog katį užlašinti ant nosytės ir jį nusilaižys tą nosytę. Kviečių gemalų aliejus, na tai kaip žinot, kailiui ten taip pat ir plaukams šiuo, tas pats kaip ir galima sakyti, žmonėms naudoti galima šitą aliejų, jis labai veiksmingas, labai geras yra. Ruveroje jūs tikrai rasite ne tik maisto papildų, bet ir idealiai subalansuoto ėdalo savo šuniukui ar katytei. Racionaliai juos šerti itin svarbu, nes nuo to priklauso jų gyvenimo kokybė. Uždarosios akcinės bendrovės Ruvera produkcijos ieškokite visose veterinarijos vaistinėse arba užsukite į Ruvera adresu Žemaitės gatvė 145. Čia visada rasite to, ko reikia jiems, mūsų mažiesiems draugams. Laidos partneris uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.